Ir išjunkitis mane. O jeigu jau pasidžiūrėjau, bus įjungtas mikrofonas? Nu tai specialiai įjungiau. Tai žinokit, bus koks nors triukšmelis pane. Sakom, išjungiu. Tai sakau. Labas rytas. Šiandieną kalbėsime apie augantį visuomenės nerimą dėl situacijos su nusikalstamumu, ypač didmiesčiuose. Pastaruoju metu policijai, net jos vadovams, teko raminti visuomenę ir ne kartą. Visuomenė įbauginta rezonansinių atvejų ir mažiau rezonansinių atvejų, ypač tų įvykių, kuriuose nukentėjo vaikai ir paaugliai. Tėvai ir pedagogai skambina pavojaus varpais, taigi kas vyksta, liaudiškai ten, kas dedasi mūsų gatvėse. Šiandien su mumis Seimo narys socialdemokratas Kęstutis Vilkauskas, su kurio iniciatyva vyksta ši spaudos konferencija. Labadiena. Taip pat Vilniaus apygardos prokuratūros pirmojo baudžiamojo persekiojimo skyriaus vyriausiasis prokuroras Julius Rieksnys. Sveiki. Labadiena. Ir Lietuvos policijos profesinės sąjungos pirmininkė Roma Katinienė. Sveiki, Roma. Sveiki. Primenu apie galimybę užduoti klausimus raštu mūsų kalbėtojams. Tai reikia Seimo svetainėje LRS.lt kalendorijoje susirasti šią spaudos konferenciją ir paspaudę matysite nuorodą užduoti klausimą. Ta nuoroda veikia spaudos konferencijos metu. O dabar žodis Seimo nariui socialdemokratui Kęstučiui Vilkauskui. Labadiena visiems. Dar noriu pataisyti gerbiamą kolegą, kad dalyvauja ir Vilniaus miesto skyriaus pirmininkas socialdemokratas Povilas Pinelis. Labai atsiprašau. Tvarkoje. Tai mūsų laikraščiai ir visos spaudos portalai ir televizijos mirga marga įvairiais užrašais, kad pas mus tikrai saugumas sumažėjo, kad kuo daugiau to toliau. Toliau tuo daugiau įvyksta įvykių ir ypač susijusių su nepilnamečiais, kas yra tikrai labai signalizuoja blogus požymius. Ir po skaudžių įvykių su nepilnamečiais policija konstatuoja, nusikaltimų daugėjo, o profsąjunga atšauna, trūksta šimtų pareigūnų. Prieš du mėnesius mes su policijos pareigūnų profsąjungos pirmininkė gerbima Roma darėm spaudos konferenciją irgi atkreipėme dėmesį, kad trūksta ir jau katastrofiškai trūksta pareigūnų, ypač Vilniaus mieste. Ir dėl to kartuojame šitą konferenciją, ypač šitam kontekste, kad padaugėjo ypač jautrių tokių nusikaltimų prieš paauglius, tiek ir seksualinių, tiek ir smurtinių. Ir policijos generalinis komisaras komentuoja, kad praėjusiais metais policija registravo daugiau kaip 3 tūkstančius naujų nusikalstamų veikų lyginant su 2021 metais. Ir tai sudarė 8,2% augimo. Tačiau jis teigia, kad nusikalstamumo struktūra ir jos pokyčiai leidžia teikti, kad kriminogeninė situacija šalyje išlieka stabili. Tai iš tikrųjų, ar jis stabili, jeigu tėvai pradeda pirkti dujų balionėlius parduotuvėse, jeigu bijo vaikščioti vakare paaugliai gatvėmis, Klaipėdos atvejis, na galbūt ten kita situacija šiek tiek, bet tai iš tikrųjų neramina žmonės, nes visi suprantame, kad vienas iš pagrindinių bazinių reikalų yra saugumas. Vidaus reikalų ministerija ir vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė na galų gale sureagavo ir praeitą savaitę ji paskelbė savo pranešimą, bet visgi konkrečių veiksmų, kaip gerinti saugumą, nenurodė. Aš cituosiu, kad ministrės teigimų rezultatą galima pasiekti tik dirbant iš vien su savivaldybėmis, bendruomenėmis, policija, kitomis atsakingomis institucijomis ir akademinė bendruomenė.
Ir, na, kas mane nustebino, todėl centralizuotas prevencijos vykdymas yra būtinas. Na, vėl einam centralizacijos keliu. Vietoj to, kad suteiktų galimybių daugiau finansinių resursų, galvotų apie tai, kaip padėti savivaldybėms kovoti su nusikalstamumu, didinti saugumą, tai skamba tokie žodžiai. Ir, na, kągi vidaus reikalų ministerijai ruošiasi daryti, tai vėlgi viskas užsiima, na, formaliai atrodo, kad popierių kilojimu. Tai yra naujame teisės pažeidimų įstatyme teigiama, pirmą kartą atsiras teisės pažeidimų prevencijos apibrėžimas. Bus aiškiai nustatytos visų prevencijoje dalyvaujančių institucijų funkcijos ir atsakomybės. Įstatymu bus sukurta centrinė koordinuojanti institucija, kuri jau seniai turėjo veikti. Tai yra kompetencijų centras, kuris atliks analizę, vertinimą, identifikuos problemas, siūlys priemonės, kurios bus įgyvendinamos vietos lygmeniu. Taip pat bus kuriama vyriausybės lygmens prevencijos taryba. Ji nustatys prioritetus, užduotis, tai bus užtikrinta atskaitomybė. Savivaldybės bei kiti dalyvaujantys subjektai turės atsiskaityti kompetencijų centrui, o šis tarybai. Tai ką tai reiškia? Tai nėra jokio konkretaus veiksmų plano. Nusikaltimai vyksta čia ir dabar. Žmonės dabar nori saugumo, o vidaus reikalų ministerija užsiima, na, kažkokio tai teisinėmis dėlionėmis. Ir kas vėl stebina, kad ministerija vėl ruošiasi užmesti savivaldybėms atsakomybę ir reikalauti atskaitomybės iš savivaldybių, neskirdami finansavimą. Mes visą laiką pabrėžėm. Tai juk skirkime finansavimą konkretiems žmonėms. Dėl to mūsų socialdemokratų mintis ir yra, kad atgaivinkime vėl inspektorius. Buvo kažkada apylinkių inspektoriai, tegul jie būna pavadinti seniūnijų inspektoriais. Galim ten, kur mažesnės seniūnijos, apjungti, ta prasme, jų teritorijos, jų seniūnijas į kelias seniūnijas apjungti, kad būtų tam inspektoriui didesnis, galbūt, kur per mažas kiekis gyventojų aptarnauti galėtų ir kelias seniūnijas. Mieste seniūnijos yra didelės ir Vilniaus mieste ypač didelės. Taigi tų klausimų tikrai daug daugiau negu atsakymų, bet matyti šitos atsakymus padės rasti ir kolegos, kurie dalyvauja šiandien spaudos konferencijoje. Taigi. Dėkoju. Dabar kviečiu pasidalinti mintimis Vilniaus apygardos prokuratūros pirmojo baudžiamojo persekiojimo skyriaus vyriausiai prokurorą Julių Rėksnį. Labadiena dar kartą. Noriu pasakyti, kad Vilniaus apygardos prokuratūros pirmojo baudžiamojo persekiojimo skyriaus kompetencija yra būtent susijusi su nepilnamečių justicija. Tai tame skyriuje dirbu kaip vyriausias prokuroras nuo 2015 metų, tai turiu, atsiprašau, nuo 2017 metų ir manau, kad turiu šiokią tokią patirtį sukaupęs, kaip ir mano vadovavimo skyriaus prokurorai. Tai dėl generalinio komisaro išsakytų minčių, tai aš jas joms pritariu, kad statistiniai duomenys tai rodo nedidelį nusikalstamų veikų augimą bendrą, bet kas susijęs su nepilnamečių justicija, tai būtent nusikalstamas veikas dėl seksualinės prievartos vaikų atžvilgių, tai mes neturim kažkokio drastiško padidėjimo, kaip tik mes turim, lyginant 22 metus, mes turim pakankamai gerus prokuratūros strateginio veiklos plano rezultatus, kurie apima išaiškintų nusikalstamų veikų skaičių, tai yra, kurios yra nutrauktos ir kurios yra perduotos teismui. Tai galiu pažymėti, kad per 2022 metus buvo užregistruotos 247 tokios nusikalstamos veikos, ištirta buvo 343 nusikalstamos veikos, tai ištyrimas skirtumas skaičiuose yra dėl to, kad mes turime kiekvienais metais likutį. Tai likutis, kuris persikėlė iki 23 metus, kurio mes logiškai nespėjome ištirti, nes buvo per mažas laiko tarpas, spalis, lapkritis, gruodis, tie tyrimai
kaip žinia, užtrunka ir statistinis rodiklis yra 197 dienos. Maždaug tyrimas užtrunka tokių veikų. Tai mes pasiuntėm į teismą, perdavėm teismams nusikalstamų veikų dėl seksualinių vaikų išnaudojimo 204, nutraukėm 139. Tai būtent šitų veikų ištyrimas ir statistiniai rodikliai dėl trukmės, jie yra, mano manimu, palyginus per paskutinius kokius 6-7 metus yra geriausi, 2022 metais. Taip kad problema galbūt būtų tame, kad kol policija dirba specializuotose skyriuose profesionalai, taip pat ir prokuratūrai, bet ką reikės daryti po 5 ar 10 metų, čia jau retorinis klausimas. Kada, kas juos pakeis. Kita tendencija, mano manimu, pakankamai svarbi būtų 2022 metais, bent jau Vilniaus apygardos prokuratūra turėjo 5 ikiteisminius tyrimus dėl narkotinių ir psichotropinių medžiagų vartojimo, kuomet buvo apsinuodę nepilnamečiai asmenys, vaikai, mokyklose. Tai buvo visiškai nauja tendencija, nes 2021 metais mes tokių ikiteisminių tyrimų neturėjom, o 22 metais jau buvo 5. Ir manome, kad jie susijęs su elektroninių cigarečių paplitimu ir būtent naujų tų joms naudojamų skysčių, į kuriuos įeina narkotinės medžiagos. Tai va, tas dalykas neramina, nes kiek mes susidurime praktikoje, tai nepilnamečiai asmenys yra įsitikinę, kad jau narkotinių medžiagų vartojimas, nedidelių kiekių turėjimas, yra kaip ir legalizuotas. Tai šita tendencija dėl narkotinių medžiagų vartojimo nepilnamečių tarp, jinai yra tokia neraminanti. Dėl policijos pareigūnų aš negaliu pasakyti, parengimo, mokymų ir panašiai, bet skyrius tie policijos pareigūnai, su kuriais dirbame mes, tikrai yra aukščiausios, mano manimų, kvalifikacijos. Prokuratūra, kas liečia nepilnamečių justiciją, įgyvendino daugybę projektų ir per paskutinius 10 metų buvo prokuratūroje įkurtas mokymų skyrius, kuris aktyviai ėmėsi prokurorų kvalifikacijos kėlimo funkcijos, tarptautiniai mokymai policijos mokyklose užsienyje, Vokietijoje, tai dalis specializuotų prokurorų tos mokymus yra praėję, plus generalinė prokuratūra kartu su viešai įstaiga paramos vaikams centras įgyvendino Europos komisijos finansuojamą projektą skirtą kovai su smurtu prieš vaikus. Tai buvo įvairūs tarp instituciniai mokymai, labai daug dėmesio buvo skirta ir aš manau, kad prokuratūra ir policija bent jau šiuo metu yra pasiruošę kovoti su seksualiniu vaikų išnaudojimu ir kitom nusikalstamom veikom prieš nepilnamečius asmenis. Tai dėkui. Dėkuoju. Dabar kreipiuosi į Lietuvos policijos profesinės sąjungos pirmininkę Romą Katininę. Kaip didėjantis pareigūnų trūkumas veikia situaciją gatvėse ir mokymo įstaigose ir kitur? Tai sveiki visi. Ko gero, ką ir paminėjo prokuratūros atstovas, tai policijos darbas yra ne vien tik tai nusikalstamų veikų išaiškinimas, bet vienas svarbiausių, ko gero, užduočių ir veiklų, tai yra nusikalstamų veikų prevencija. Tai darbas su nepilnamečiais asmenimis, linkusiais galbūt nusikalsti arba suformuojant tą prevenciją,
prieš kelis metus įgyvendinus policijos reformą ir atsisakius nepilnamečių inspektorių, iš tikrųjų, ko gero, turi savo pasiekmes po kelių metų, kurios pakankamai yra matomos, nes tai buvo tikrai grinai specializuoti darbuotojai, kurie pagrindinis jų uždavinys ir buvo nepilnamečių nusikalstamų veikų prevencija ir darbas su linkusiais nusikalsti asmenimis. Ir pagrindė darbas jau buvo organizuojamas labai tikslingai tiek ugdymo įstaigose, tiek su šeimose, kuriuose iš tikrųjų formavosi tokios tendencijos, kad vaikai gali išsiugdyti netinkamus socialinius įgūdžius. Tai įgyvendinus reformą, gal buvo drastiškas įsakyta, sutikčiau galbūt su tuo aspektu, kad ne vien policijos reikalas yra dirbti ir organizuoti tiek prevenciją, tiek užkardinimą. Tikrai yra begalės visuomeninių organizacijų ir valstybinių institucijų, kurių tai yra viena iš irgi pagrindinių funkcijų. Tačiau drastiškai atsisakius tos funkcijos policijoje ir jos sklandžiai neperdavus kitom institucijom, po kelių metų realiai mes turime tendenciją, kad nepilnamečiai iš tikrųjų kitaip šiek tiek atsiranda kitoks suvokimas į kai kurias gyvenimo galbūt normas, į socialinės normas ir šiek tiek žiūrima yra kitaip. Reikėtų ko gero paminėti, kad iš tikrųjų buvo labai daug dedamų akcentų. Man prieš kelis metus irgi yra tekę dirbti būtent šitoje srityje. Buvo labai daug dedamų akcentų, kad būtų įgyvendinami vairūs mokymai, projektai dėl žalingų įpročių formavimuose. Tai buvo daug atliekama įvairių priemonių, kai buvo tikrinami mokyklose paviršiai tie patys, ar kiek yra mokykloje, galbūt yra prieinamios narkotinės priemonės. Šiai dienai tokių priemonių, taip masiškai, neturint tiek parinktų specialistų, iš tikrųjų organizuoti yra neįmanoma ir bendraujant su policijos pareigūnais galima tikrai konstatuoti, kad prevencija šitoje srityje yra suprastėjusi. Kitas aspektas galbūt yra, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai valstybės ir vyriausybės požiūris į teisėsaugos institucijas ir jų finansavimą. Tai nepaslaptis, kad tai policijoje eilę metų formuojasi dėl įvairių priežasčių, tai netinkamai įgyvendinamų pokyčių nesugebėjimas jų valdyti, finansavimo problema, valstybės požiūris, nesugebėjimas galbūt irgi priimti teisės aktų, kad apsaugoti tuos pačius policijos pareigūnus nuo išorės grėsmių ir smurto, formuoja poziciją, kad policijos profesija nėra patraukli ir policijos skaičius yra mažėjantis. Tai šiai dienai policijos pareigūnų trūksta beveik pusantro tūkstančio. Didžiausias nekomplektas yra Vilniaus mieste virš 400. Tai ten, kur yra tikrai pati didžiausia gyventojų koncentracija, kur yra daugiausia ugdymo įstaigų, kur yra daugiausia viešų renginių, ta prasme labiausiai trūkstant irgi policijos pareigūnams, kuriems nepakanka pajėgų iš tikrųjų vykdyti ir įgyvendinti šių pagrindinių funkcijų kaip prevencijos ir nusikalstamų veikų užkardinimo, tai iš tikrųjų atsiliepia. Tai, kad prevenciją būtina stiprinti, prieš porą metų po visų įgyvendintų policijos pertvarkų, tai yra viešosios kriminalinės policijos sujungimo, prieš porą metų, kaip tik vasario 21 vasario mėnesį, valstybės kontrolė būtent ir akcentavo, kad turi būti skirtas visiškai kitoks ir didesnis dėmesys prevencijai. Tai Vidaus reikalų ministerija tik tai po 2 metų, po skaudžių įvykių, kai tikrai jau ko gero nusikaltimai akivaizdus ir bado akis, kad yra problema, sugalvojo įsteigti irgi centralizuota grupė, kuri koordinuotų prevencijos klausimus. Tačiau, ko gero, reikėtų dėti ne tik tai, kad Vidaus reikalų ministerija ir policija turėtų gyvendinti prevencijos vykdymą. Labai svarbu, mes matome irgi iš policijos pareigūnų, iš praktikos mato, kokia yra sinergija, kai yra vienodai žiūrima, vienodai yra pozicija, ar klausimai yra sprendžiami su savivaldos institucijomis.
turime begalės gerų pavyzdžių, Klaipėdos rajonas, Kauno rajonas, kai yra tikrai skiriama, pati savivaldybė skiria lėšų prevencijai, prevenciniam priemonėm. Kai tie patys savivaldybės atstovai merai aiškiai labai akcentuoja problemas ir ieško kartu sprendimų ir gyventina, tačiau turime visiškai kitokią situaciją, kuri išryškėja problemos, tai yra tas pats Vilniaus miestas, kai aiškiai yra labai pasisakoma pozicija ir yra pritariama narkotinių priemonių legalizavimui, kai po vienų ar kitų garsių žmonių sulaikymo yra išsakoma kritika policijai, kad reikėtų galbūt nesikabinėti ir tiesiog leisti, nors šią dieną mes turime labai aiškius įstatymus, kad narkotinės priemonės yra, ir jų vartojimas yra draudžiamas. Tai kai savivaldybė pakankamai žinomi žmonės iš tikrųjų ir politikai, spręsdami savo politinius galbūt interesus, kelia klausimą ne kaip suvaldyti, ne kaip užkardinti, ne kaip mokinti galbūt ir šviesti jaunus žmonės, kad gyventų sveikai ir nevartotų, bet kad tiesiog būtų jų pažeidimai pasižiūrėti pro pirštus. Ko gero viešoje erdvėje, tai kas turi tikrai pakankamai pažeidžiamą jaunų žmonių atžvilgių, galbūt tokios pozicijos demonstravimas turi pažeidžiamas tokias sentencijas, tai tai nėra gerai išti ir reikėtų ko gero aiškiai labai susitarti visų institucijų lygmenių, tiek nuo vyriausybės, tiek nuo savivaldybių, tiek nuo vidaus reikalų ministerijos ir teisėsaugos kitų institucijų, kurios įgyvendina prevenciją, nusikalstamų veikų prevenciją. Tai ko gero reikėtų labai aiškiai tikrai sutarti, kokios visuomenės ir aplinkos mes norime tiek savo, tiek savo vaikams nepilnamečiams. Turėtų būti skiriama prevenciniam priemonėm ir turėtų būti, kaip ir minėjo prokuroras, tikrai skiriamas pakankamas finansavimas teisėsaugos institucijoms, kad tie patys policijos pareigūnai būtų ir kitų teisėsaugos institucijų, tiek prokuratūros, tiek teismų atstovai būtų kvalifikuotai parengti darbui su nepilnamečiais. Bet ko gero, nusikaltimų jau išaiškinimas, kur yra kol kas šiai dienai dar yra specializacijos, tai yra kova su pasiekmėm. Ko gero, pagrindiniai akcentai turėtų būti dedami prevencijai ir prevencinių programų finansavimui ir pareigūnų parengimui. Dėkoju. O dabar kreipiuosi į Vilniaus miesto skyriaus pirmininką Povilą Pinelį. Dar kartą atsiprašau, kad pradžioje nepristačiau. Labą dieną. Iš tikrųjų, aš kalbėsiu apie didmiesčius, apie konkrečiai Vilnių, dėl to, kad būtent Vilniuje pastarieji nusikaltimai sukrėtė visuomenę ir gražino ir politikus, ir visuomenę prie diskusijos ir parodė dar kartą problemą. O problema Vilniui yra iš tikrųjų didelė. Jeigu vilniečiai jaučiasi laimingi, tai kyla klausimas, ar jie iš tikrųjų yra saugus. Mes reaguodami įvykius peržiūrėjome 5 metų statistiką ir matome tokius vidurkius, kad Vilniuje yra per metus maždaug nužudoma 22 žmonės, sužalojama čia kalba eina apie ne tik nesunkius, bet ir labai sunkius sužalojimus, apie 2010 žmonių, dar 222 žmonės yra apiplėšiami ir 38 žmonės patiria seksualinius smurtą. Seksualinius smurtas čia yra kalba apie išžaginimą arba išprievartavimą. Taip kvalifikuojama. Taip pat norisi, kadangi čia jau kolegos kalbėjo šiek tiek apie narkotikus, tai atkreipti dėmesį, kad vidutiniškai, įmant 5 metų statistiką, apie 250 narkotikų platintojų yra sulaikoma ir apie 1000 žmonių disponuoja nedideliais kiekiais narkotinių medžiagų. Tai yra, kitaip tariant, jie nesiekia platinti, bet su savim turi. Tai skaičiai yra dideli ir dėja, bet jie pastaruoju metu yra linkę aukti lyginant su praėjusiais laikotarpiais. Ką tai reiškia? Jeigu mes imsime vėlgi tuos pačius 5 metus, mes turime situaciją, kad prieš pandemiją mes turėjome labai didelį skaičių nusikaltimą. Atsiradus pandemijai, matyti suvaržymams įvairiems judėjimams, atsiradus nusikaltimų kiekis nukrito,
Ir tas nukritimas kažkurį laiką išsilaikė, tačiau jau 22 metais dalies nusikaltimų, ypač smurtinių nusikaltimų kiekis augo praktiškai dvigubai. Tai čia norėčiau atkreipti dėmesį į tokius kelis pavyzdžius, kad jeigu 21 metais mes turime užfiksuotą 21 seksualinio smurto atvejį, tai 22 metais šis skaičius auga iki 53. Jeigu kalbame apie tyčinius žmonių sužalojimus, turim vėlgi 21 2008, o 22 jau 2015. Tai panašu, kad galima pagal šitą statistiką daryti pagristą išvadą, kad vilniečiai gali jausti saugus tada, kai neina iš namų. Ypač mus neramina nusikaltimai prie mokyklų. Iš esmės, prie mokyklų mes vėlgi pasiėmėm tą pačią statistinius duomenis ir matome tokią situaciją, kad prie mokyklų dažniausiai yra padaromi arba smurtiniai sveikatai ir gyvybei nusikaltimai, arba nusikaltimai susiję su narkotikais. Jeigu imtų, kaip pavyzdį, mes pasižiūrėjom, tarkime, neminint, neįvardinant tam tikrų konkrečių mokyklų, bet tarkime, prie vienos iš centre esančios gimnazijos 22 metais mes matome 5 nusikaltimus susijusius su narkotikais, prie kitos, pačiame jau centre visiškai, matome 9 nusikaltimus susijusius su narkotikais ir 105 nusikaltimus susijusius su smurtu, tai yra sveikatai ir gyvybei. Apibendrinant, galima apskritai pasižiūrėjus tas mokyklas matyti, kad 500 metrų atstumu yra taip sviruoja nuo 5 iki 10 nusikaltimų susijusių su narkotikais, platinimu ir disponavimu ir apie kelias dešimtis nusikaltimų, smurtinių nusikaltimų. Tai akivaizdu, kad ši statistika rodo, kad prie Vilniaus mokyklų tiems mokiniams yra nesaugu. Tad mūsų prašymas, mūsų pastebėjimas tiek nacionaliniai, tiek valstybei, tiek ypač Vilniaus savivaldybei, kad na, laikas gal baigti investicijas į utopinius projektus ir galbūt laikas pradėti investuoti į saugumą ir švietimą. Tai šią problemą būtent smurtinių, apskritai nusikalstamų veikų tiek ir kadangi šiandien ir kalbam ir apie tuos narkotikus, mes matytume sprendimus iš dviejų dalių. Tai pirmiausia yra prevencinė dalis, tai mūsų mokyklose Vilniuje labai trūksta specialistų, kur gebančių dirbti su vaikais, kurie gali būti paveikti tų pačių ar nusikaltėlių, ar būti linkiai nusikaltimus, tai trūksta psichologų, socialinių pedagogų. Galbūt reikėtų pagalvoti švietimo ministerija apie specialias kažkokias tai pareigybės, kurios dirbtų su konkrečiai, tarkime, narkotinėmis medžiagomis, nes kaip ir prokuroras minėjo, iš tikrųjų narkotinių medžiagų ir rūšis atsiranda vis naujas, jos vis sunkiau nustatyti ir identifikuoti. Ir kyla klausimas, ar pedagogai dabar dirbantis mokyklose yra paruošti tai matyti, nes žinote, pedagogai apkrauti labai darbu, turi milžinišką krūvį, bando susirinkti tuos savo atlyginimus per įvairias projektinės veiklas ir galbūt jiems reikėtų kažkokių tai žinių didesnių apie naujas narkotikų ir šis apie tai, kaip jos veikia, apie tai, kaip elgiasi žmogus pavartojas ir panašiai. Čia taip pat noriu atkreipti labai didelį dėmesį į tai, kad iš esmės ta švietimo sistema ir savivaldybės vykdoma politika remiasi kaip ir tokių UABO principų, kada mokyklos bijo identifikuoti bendruomenėse esančias problemas ir netgi
slepia įvairius ar nusikaltimus, ar atvejus, kada būna pagauti vaikai vartojantis ir panašiai, todėl kad nenori teršti savo ar vardo, ar gauti kažkokios tai pilos iš savivaldybės ir tai yra slepiama, nes tikrai žinau atvejų, kada yra vaikai perdozoje, tų pačių, kaip minėjo prokuroras kyšių, yra žinomi ir platintojai ir tie nukentėję po atliktų ten iki teisminio tyrimų tam tikrų veiksmų, kardomosios priemonės jokios yra nepritaikomos ir vėl tie patys vaikai ir tas, kuris galimai atnešė į mokyklą ir tas, kuris galimai perduzavo, sėdi toj pačioj klasėje ir toliau bendrauja lik niekur nieko. Tai yra problema ir aš manau, kad tikrai to slėpti problemų bendruomenės neturėtų, tai turėtų būti kalbama ir čia esminė žinia, kad būtent savivaldybė, švietimo ministerija turi duoti impulsą, kad apie tai prasidėtų kalba. Taip pat mes matome, kad trūksta Vilniuje būtent iki mokyklinio ugdymo, ne iki mokyklinio, atsiprašau, neformaliojo ugdymo užsiemimų. Iš tikrųjų, Vilniuje vaikai yra per mažai užimti ir kada yra vaikai per mažai užimti tokiom, sakykime, lavinančiom veiklom, ar tai būtų sportas, ar tai vairūs meniniai būreliai, akivaizdu, kad jie eina į gatves ir tenai susiduria su rizikomis įvairiomis. Tai tikrai ragintume Vilniaus savivaldybę galvoti plačiau ir stipriau apie tą taip vadinamą neformalų ugdymą, didesnį jo finansavimą, taip pat galvoti, kaip skatinti neformalaus ugdymo įstaigas kurtis ir sudaryti sąlygas priimti tų daugiau vaikų, ypač iš pažeidžiamų, iš rizikos sluoksnių. Kalbant apie tą, vadinkime, užkardymą, iš tikrųjų pareigūnų atstovė jau minėjo, kad yra nesukomplektuojami net pareigūnų ekipažai. Mes matome, kad tiksliau ne tai, kad matome, o žinome, kad pareigūnai iš tikrųjų įvykius ten, kur jau tikrai reikia sureaguoti, sureaguoja, bet kartais jiems pritrūksta ir laiko, ir užtrunka tas nuo iškvietimo iki atvykimo laikas, tai akivaizdu, kad tų pareigūnų trūkumas yra didelis ir aš kaip suprantu iš to, ką mini kolegos, kad jisai toliau lik ir mažės, tai yra labai blogai. O vėlgi pareigūnai tam tikrą prasme atlieka ir turėtų atlikti ir patruliavimą, ne tik lakstyti iš nusikaltimo į nusikaltimą. Tai šitoj vietoj akivaizdu, kad turėtų būti skiriamos didesnės lėšos policijos pareigūnams. Taip pat norėtųsi ir iš savivaldybės didesnės pagalbos į policijai. Visgi policija ima jau tuos tvarkosi su didelėm stipriom tom tokiom veikom nusikalstamom, tačiau galėtų atsirasti, pavyzdžiui, mane asmeniškai labai neramina tai, kad mes turime taip vadinamą viešosios policijos institutą savivaldybėms, tai vadinama kartais municipalinė policija, viešosios tvarkos skyrius, tačiau kuo jie užsiema iš esmės automobilių išrašinėjimo baudomis už nevietoj pastatytus automobilius. Visgi, savivaldybės irgi funkcija yra užtikrinti ir saugumą, o viešoji tą policija, taip vadinama, galėtų irgi vykdyti patruliavimą, tai žmonės galbūt jaustųsi ir saugiau, ir pagaliau tie nusikalteliai, matydami tam tikrus patruliavimus, galbūt elgtųsi kažkaip pagalvotų prieš darydami nusikaltimus. Taip pat neramina ir tai, kad vėlgi taupant lėšas yra smarkiai apšvietimo sumažėję Vilniuje, vėlgi tamsoje nusikaltimai visada daromi dažniau ir akivaizdu, kad tas apšvietimas yra kelia pavojų iš dviejų pusių, tai yra eismo saugumas, nes kiek teko bendrauti su kelių policijos pareigūnais, jie mini, kad jau atšvaitai nebėra tokie efektyvūs, nesimato žmonių, bet vėlgi tie patys nusikaltimai tamsoje ir visa kita. Trūksta, vėlgi, visa pasaulio šalyse yra stebėjimai,
Tai aš kalbu apie vaizdo stebėjimą, tai turėtų būti daugiau tų kamerų, jos turėtų veikti, būti nebutaforinės, tikrai norėtųsi, kad bent jau tos gatvės, tos erdvės, kurios yra aplink ugdymo įstaigas, būtų gerai stebimos ir jeigu atsiranda kažkokie tai ar keisti ten judesiai, iškart būtų galima reaguoti, arba jeigu neduok dieve atsitinka nusikaltimas, arba kažkokių tai ieškama įtariamųjų, būtų lengviau juos nustatyti. Nes kai matome, kad policija išprievartavus centre, pačiame centre mergaitė ieško įtariamo 6 ar 5 dienas, tai keista ir tai neramina. Na ir paskutinis turbūt dalykas, vėlgi yra, grįžtant prie mokyklų bendruomenių, na, tos mokyklos yra gana atviros visiems. Viena vertus gerai, kad ir miesto bendruomenė gali naudotis infrastruktūrą, tai yra sportuoti, vaikščioti galbūt po mokyklos teritoriją, tačiau pasaulyje yra tendencija, kad visgi ugdymo įstaigos turi būti atskirtos ir vaikai tenais turėtų būti būtent mokyklos tos vaikai ir bendruomenė. Tai čia vėlgi reikėtų pamąstyti, kaip tas teritorijas apsaugoti, pagalvoti, kaip rasti finansavimo tam, kad tie patys dirbantys žmonės, budėtojai, mokytojai galėtų visą laiką būti su savo, su tais vaikais ir jeigu pamato kažkokių įtartinų asmenų ar panašiai, galėtų ir svarbiausia turėtų kur kreiptis. Tai turbūt tiek, labai tikiuosi, kad tie varpai dėja tokie, jie labai, labai šokiruojantis nutiko šitą mėnesį, tai aš tikiuosi, kad jie suskambėjo ir politikų aukščiausio lygio galvose ir kažkokie žingsniai bus žengti tiek nacionaliniu, tiek ir Vilniaus savivaldos lygmeniu. Ačiū. Dėkuoju. Tai dabar norėčiau kreiptis gal vėl į Seimo narį Kęstutį Vilkauską. Čia jau nuskambėjo kažkiek tų siūlymų dėl konkrečių priemonių ar krypčių. Tai ką siūlote? Čia neseniai generalinis komisaras siūlė atlikti auditą, mokyklų ir darželių saugumo auditą. Galbūt ir šitą pasiūlymą pakomentuokite. Dėkoju, tai aš esu susirašęs pasiūlymus ir tie pasiūlymai visiškai atitinka esmę, ką išsakė kolegos. Dėl audito, tai vėlgi, auditą daryti, tai reikia vėl pajėgumų. Reikia tai daryti profesionaliai, prisitraukti specialistus ir tai yra iš tikrųjų gera iniciatyva, bet ne taip lengvai įgyvendinama. Tai tokie pasiūlymai, kuriuos aš esu čia savo užfiksavęs ir kurie jau nuskambėjo, tai pirmiausiai girdėjome iš gerbimo prokuroro nuogastavimus, kad greitai nebus profesionalių pareigūnų ir tyrėjų ir ar prokuratūroje, ar policijoje, nes tie, kurie atėjo anksčiau su gerom žiniomis, gerų paruošimu, tai iš tikrųjų, na, po biškį jų amžius eina į link jau užtarnauto poliso. Ir labai svarbu profesionalus pareigūnų paruošimas ir kad jis būtų labai kryptingas tiek ir teorinis, tiek praktinis pasiruošimas. Tai aš esu teikęs su kolegomis įstatymo projektą dėl policijos kolegijų įsteigimo, bet jis Seimo salėje nepraėjo ir jis buvo atmestas ir net negražintas tobulinti, nors tai buvo nemažai tam įstatymė atsispindėjo ir pačių policijos pareigūnų minčių ir idėjų. Tai toliau pasiūlymas yra, reikia visų pirma stiprinti policijos pareigūnų, tai yra žmogiškų išteklių pajėgumus ir tam būtent skirti finansavimą. Dabar perkami prabangus automobiliai, o tuos automobiliuose, na, trūksta Vilniuje pačiame tų pareigūnų, kurie tais automobiliais galėtų važinėti, nes pareigūnų trūkumas tai ir lemia, kad žmonės nemato patruliuojančių pareigūnų, jie tik tai skuba iš vieno įvykio į kitą ir tada atsiranda nesaugumo jausmas. Siūlome regionuose, o gal ir miestuose atstatyti, anksčiau jie vadinosi apylinkės inspektoriai, o dabar jie galėtų vadintis seniūnijų inspektoriais. Ir jų viena iš pagrindinių funkcijų būtų nusikaltimų prevencija.
kai žino visuomenė, kad yra žmogus, kuris pastoviai dirba, gali kreiptis, kuris pastoviai kartu ir su probacijos tarnyba stebi tuos žmonės, kurie grįžia iš įkalinimo įstaigų, manau, kad tikrai būtų rezultatas. Ir tai nieko naujo, tai yra buvo gana efektyvu, aišku, visokių buvo ten atveju, bet tai tikrai siūlytumėm tai atgaivinti. Vėl aktualizuoti saugios kaiminystės grupių steigimo projektą. Dabar apie tai visiškai nešnekama. Kai kuriais atvejais, kiek aš pažinau, praktiškai buvau susidūręs, tikrai tai veikia. Seniūnijų ir savivaldybių lygmenyje didinti bendruomeninių organizacijų, nevyriausybinių organizacijų, mokyklų tarybų, apie tą, ką aš nekėjom, ir policijos inspektorių, jeigu tokius atsirastų bendradarbiavimą. Tai būtų efektyvu tie žmonės, kurie sprendžia tiesiogiai. Gerbiamas kolega Povilas teisingai užsiminė. Dabar bijoma. Bijoma tos informacijos, kad ji neatsiskleistų, nebūtų paviešinta. Na ir ta baimė gimdo dar kitas nusikalstamas veikas. Siūlome labiau viešinti ir skatinti piliečius pranešti ir registruoti įvairius nusižengimus e-policijoje. Na, jeigu jau žmogus negali pranešti tiesiog, jis bijo ateiti pasakyti, tai tegul nors užregistruoja e-policijoje. Dėl aktualios narkotikų problemos, kas kuo toliau, tuo labiau matome jaunėja šitą problemą, tai siūlome dar labiau šviesti moksleivius dėl narkotinių medžiagų žalos, šviesti tėvus ir mokytojus, kaip atpažinti požymius, kai moksleiviai vartoja narkotikus, suteikti tėvams pagalbą sužinojus apie jų vaikų narkotinių medžiagų vartojimą, kad tai nebūtų slepima, kad jis turėtų tie tėvai pagalbą. Kaip ir gerbiamas kolega Povilas minėjo, netaupyti ne tik elektros energijos gatvių, bet ir daugiabučių namų kiemų ir laiptinių. Nes dabar, kadangi elektros kaštai padidėjo, tai ypatingai laiptinėse yra tamsu, nes na, neapšviečia, čia yra bendro naudojimo patalpos ir dažnai tų daugiabučių namų gyventojai laiptinės padaro tamses. Ir dar aktyviau diegti vaizdo kameras ir su kuo didesnė jų rega ir sklaida. Nes kartais mes akcentuojame iš tikrųjų ir žmogiškai potencialą, bet gali padėti. Bet būtent reikia, kad jos ne tik tai stebėtų, bet būtų kas prie tų kamerų stebi ir operatyviai dalinasi informaciją, kad galėtų operatyviau reaguoti. Tai tokie pasiūlymai. Ir kviešiau irgi ir vidaus reikalų ministeriją, ir švietimo ir mokslo ministerija, na, bendrai susėsti ir iš tikrųjų sukurti konkretų ir jau dabar veiksmų planą, kaip mums išvengti didesnių nelaimių mokyklose dėl narkotinių medžiagų vartojimo. Nes gerbiamas prokuroras pasakė, tai yra tokie atvejai, bet kiek mes gal jų nežinome, kur išvyko į ligoninės apsinuodėję vaikai ir nebuvo pranešta apie tai. Tai iš tikrųjų rimta problema. Ir kiekvieno vaiko gyvybė ir saugumas tai tikrai ypatingai svarbus klausimas mums visiems. Tai noriu padėkoti už visiems konferencijos dalyviams už savo pasisakymus, už įžvalgas, už informaciją, kurią suteikėte. Dar aš noriu kreiptis į auditoriją, gal turės klausimų auditorijoje esantis klausytojai, klausimų mums kalbėtojams. Neturime. Savo ruoštu noriu padėkoti dalyviams ir pasakyti, kad tema iš tikrųjų aktuali ir čia vienu prisėdimu, vienu aptarimu jos neišsemsime ir toliau informuosime. Kaip klostosi iš tikrųjų darbai ir koks yra mūsų pasiūlymų likimas Seime. Ir dar kartą dėkodamas, linkiu geros dienos. Ačiū. Dėkojam viso.